Nu, Poršeliui. Nesiklauso. Namukai akmeniniai miestijoje. O, geras. Tu bent matai, kur važiuoju. Tave vežas, o manęs nesiveža. Bet kai konfliktėlis, ar ne? O vaikyti čia. Galima nuvažiuoti. Fuka, jisai smirdėja baisiai. Ką padarys? O dievoj, koks veidelis. Ant tvoros turėjo. Bet čia kažko stato jie. Sauna. Turistams. Ne saunas, čia kambariukai. Bet tokie va ten kaip tas Ten jau visiškai vištos trapelės. bangurianis kažkoks. Iš čia bokštelė gerai atrodo visai. Čia tik, kad nėra kelio, bet žmonių gyvena. Kelsdas, čia labai normalu. Nu, bendra keleiviai, kaip jums tokie keliukai? Tokie keliukai, nu tokie. Krakalis taip, belenkai. Vau, kaip linguoja. Toks papuvęs šiek tiek. Mažumėlė trūksta lentų. Mažumėlė supas. Arti avarinės būklės tiltelis. Lentos ypatingai geras. Aikinimus 6,5 km/h iki Mestijos. Mūsų sidabrinis Hinkalis. Ir ten kažkur tai už valandos žygio 2,5 km yra ledynas. Bet ko gero neįsim, nes ten dar daug sniego. Kai vandens spalva, jūs matot. Užtvankėlė minim. Gal turistai atvežti, visas busikas toli, gal eina kas nors. Gal. Nu čia nėra taip toli, 2,5 km. Vikšrelis, sraigūnas. Keistesnė oro uosto bokštelė. Europos pinigais irgi pastatytas, matosi vėliau. Bet ne ten stovi.
Stos, karvelė. Bet kaip tokios spalvos būt, kaip ta konteineriai. Na čia kaimėlį. Toks. Važiuoju mašina. Nieko nevažiuos. Normalus kelias. Nu ką, bičiuliai, pirmas sniegas. Pradėjo snigt. Nes mes važiuojam į Užgulį. Bet keliai nuvalyti. Ilgai sninga. Būna pabarstukų. Po barstukų čia gausiai šitoj vietoj. O mažų pabarstukų jau dėmesio nekreipiam. Nes čia ištisai, o šitą vėl. Reikia žiūrėti, ar nuo kalno kas nors nesiridena. Nu, ar vėkliai Bet atkelia. pavyzdžiui, mano nuomonė jau, pavyzdžiui, reikėtų šviesų tokiam keliui, tokiam ore. Ne? Ne, o kam, jeigu matai, kam tas šviesas. Bet to, kai čia tokiam žvakėm visi važinėja, tai... Tai vis. Taip viekas naudas. Tai vis truputį. Čia mažė kalnuose. Beveik užgriuvęs kelią. Jau dalį užgrobė. Jau poliukai pagrįvė. Tu gali nepravažiuoti kitur danėsi. Gali šipelę eit prisireiks nusirinkti akmenim. Kalnas. Kokie purviukai čia nuošliauža būsta. Ir visiškai išplautas kelias. Tai mes esam viršę Angūrio upės. Gal didžiams reiktų atstumą laikyti vien dėl to, kad būtų paskui kaip nors. Ne? Ne, ką čia laikysi. Gerai, čia tokie purvai, žinai. Varvekliai, žiūrėk, varvekliai. Gražus varvekliai. Matai, kokiu ką praplaukitas. Tu susikaupęs jau. Kas ką praplaukė? Na čia va, kažkur buvo. Tiek to vandens pataškė. Ką pataškė? Tas apsneigęs irgi odelė. Čia nebėra asfalto niekur. Jau tada ten liko. 5 kilometrai. Nu ką, va tokiu keliuku mes ir tikėjomės, iš tikrųjų, kad tokiais reiks važiuoti. Iš tikrųjų, kol kas buvo daug geresnį nei manė. Dabar jau čia tokie prasideda jūros. Rupokšniai. Plaukia. Angūri jūra. Kokie kriokliukai šalia visai normalus. Čia gal nuo to lietaus tiesiog pražliugo. Ir sniega. Vis dar su 2 ratais važiuoja. Karts prasuka girdžią. Truputėlį, bet labai lengvai. Jei būtų be kelinės padangos, tai iš vis.
Va, kai jau įsijungsim 4LC, tada bus jau kažkas rimčiau. Ta va, kol kas tai tiesiog važiavimas gražiais keliukais. Man Gal patinka aš šitas man- žodis senglutis. Stelvio pasas. Čia platesnis keliukas nei Stelvėje ir dvirkininkų nėra visiškai. Ir paršiukų. Ir karvių. Kodė čia. Šiuo metu esam 2 kilometrų aukštyje. Jau čia taip čia. Ir vis dar kylam. Aš galvojau, užgulis kažkur tai apačioj turėtų būti. Čia bus visai kalnų miestelis. O, žiūrėk, ir užgulį pasiekė. Vilkas čia. Jau užgulį. Nu. Va, štais. Labai gerai užsimaskavęs šis. Va. Nu, kitokie. Tie bokšteliai kaip kaminai bus, Nu, matyt, naudojami buvo. Ir šiaip gynybai. Čiačia taimas. Šitų jų arbatas. Čiačias. Kaip užgulis nelabai. Gyvas šiuo sezonu dar neatsidaręs. turėtų suvažiavimai, bet kad čia užsnygę visiškai. Didelė gyvenime. Sako, 8 šeimų gyvenime. Sema, Kotėlis, koški, oho. Ten nuvažiavim, gerulis. Ir šitai hoteis, Tekla, restoranas. Nu į ką tam užgulė? Guli ir užgulė. Fast čia food. ir tiesiog viskas apsnygę, užsnygę, į dar neatsikasę. Ir kas toliau? Nežinau, Mėly keleiviai. galvom, kad mes lipsim lauk, čia kažkur vaikščiosim. Bet ką čia? Kad čia belia kas. Užsnyga. Visiškai čia žiema, žemūžė. Šitai mašinėlė, tai žiūrėk, kai užsilaidojus. Akinius reikia įsidėti, bet kaip šviečia sam. Kelias uždarytas, plyta. Ką? Niekas net nėra atkasęs. Kaesnė, juk čia. Tiek atkasinėja kažką tai darė. Laukim. Nu va, navigacija rodo, kad čia ir Užgulio centras. O būtent šitas sankryžos taškas. Nu, va, Parein draugėlis. Čia jau tas... Kaukazo lygainis, čia turėtų žiauriai didelis kalnas būt. Ir arklių kiek. Nu, nežinau, va, čia reikia išlis kaip nors. Gali bandyt, kol aš kažką tai Tai bandysiu. neapsimatė kalnas būtų. Bet reikia išlis, gal ir bent pažiūrės koks nors. Nu, šunytį, tu čia ką? Pozuoji man? Jis labai mielas, toks geras. Jau paglostei. Mhm.
Nu, kur eini? Tik čia. Tik čia. Ateik, arkliuku, ateik. Šits viešbutans, kuris prieki mūsų, tai 80 eurų kažkur tai. Va ką reiškia brungus. Eurų? 220 larių. Oho. Tai 70, ne 80. Su pusryčiais. Privažiavimas prie mūsų viešbutano. Nora House. A čia šits Nora House'as yra. Kur čia Nora House? Nu, va šitam yra ten Bet parkingo nekėjai. parkings ir vartus atsidarė ir yra. Tai kaip čia patekt? Kažkokia mašina yra. Ką manai? Aš nežinau, kaip čia reikia patekti. Aš nežinau, kaip patekt. Bet čia kad yra kažkoks tikėtina. Nu, bent jau žmogaus trūko. Tai kad čia gyvos dvasios nėra. Hello? Hotel? Yes. Okay. It's better for you from booking or I can book direct? No. Ага. Сколько? Там как букинга. 50. 50 ларев. 51. Ага, двухместный. Да. Или трехместный. Столько ли? Два. Да? Заходи. Здесь могу... Тачки на по-моему. Мама я? Завтра ставки делай. Давай. Можно ты поставь? Давай, заходи. Давай, заходи, друг будешь. O, tu viską rusiškai eis. Kalba kažkiek ir angliškai, bet... Čia mes beišvažiuosim iš to kiemo jau. Ištrauks. O tai jau mikrikai gerai traukia? Turėtų. O tai kaip jūs išlysit? Tai jie su to važiavo. Gal, tipo gal. Nu, jarsiai. Bet eisim mes į tą. Чуть-чуть задержан, да? Подписаться. Хорошо. По случаю завтра покрепиться. Šiandien va bus mūsų tokie apartamentai. Susiradom vietoj. Tiesiog pagal skelbimą ant durų, kad guest house'as Nora. Ir esam užgulę kaimelį, sninga gerokai. Tai tikėkimės rytoj pavyks išvažiuoti iš čia. Rytoj rodo vėl, kad bus normalesnis oras. O, karvutės ganasi už langą. Visai neblogai čia mūsų. Galim kavos pasidaryti, pavalgyti, šildymas labai paprastai, šildytuvas elektrinis. Čia vonios kambarys, tiksliau tualetas ir dušelis toksai. Nu ką, keliukas va toks. Einam pažiūrėti savo užgulį kaimelę. Sakė, žiemą buvo 2,5 metro sniego čia ir vis dar sninga, tai va tik labai sunkiai. Kai varvekliai va. Pusmetriniai.
Tokiais kalnais čia net vasarą sunku išvažiuoti, ką jau čia kalbėti žiemos. Muziejus. Oho, šunelį radai savo ūgio beveik. Ką? Beveik savo ūgio šunelį radai. Einam kartą. Tie ką tik pasisveikinam. Nu, mes toliau. Einam. O, arkliukai. Tai tos vietos galėtume eit bet greičiau. Čia kaip Portugalijai, Piodao miestelis, iš tokių pat akmenų sudėtas. Ne, viskas normaliai. Tas vyras pareina, ką jis sako, dobas. Žinai, jis realiai kalba tik gruzinų kalba keista. Nu tai, logiškai. Modu plepam ant tos gatvės reikėjo, jau kaip talmutė, žinok, aš lietuviškai visą. Ir rodo čia va, sneigia, o toks, žinau, va. Pasiaiškinam. Nu tai faktas, kad ta, žiūrėk, kiek yra. Jo. Čia visur mešliuks. Kur praeinant jaučias tas. Gerai, kad aš nieko neužuodžiu dėl slogos. Bet čia iš tų tokių, jo, kaip tu įsakai, tų unikalesnių kalnų, kai... Nu dar, jeigu nesnigtų ir ten visi kalniukai matytųsi, tai čia būtų pasakiški vaizdeliai. Ir yra pasakas. Tikėkimės, rytoj nustos snigti ir atsivers. Ryte visi vaizdai. Eiktų, bet kad čia mes kaip po tvartą vaikštų. Nu kur tu čia mūdu atveni? Čia tik grinai. Pažiūrėk, čia kai karvidėj. Nu ten į karvidę nueisi, man tai karvė stovi. Pažiūrėk, kad čia visur kaip tvartė. Kur tu žiūrė, draugas? Nebent tiesiai eit, va. Numiai. Čia pas ką nors į kiemą ateis. Dėdės skins. O, žiūrėk, jau irgi muziejus, kokie raštai ant langų. Gal čia einam pro tą kraštą, čia tas. Ten bus labai blogas. Keisto, kad neklimsta, čia tik tas mišliukas, bet nežinau. Klygatis. Pirmam aukšte po mumis. Pirmam aukšte po mumis. Nu, jaučiu aš taip. Nu, ką jūs, draugėliai? Kokie? Varvekliams gaudin. Čia va, metrinis varveklis. Eisis arkliukais pasisveikinti. Ne, čia tie. Nu kur jau, jeigu arkliuks nieko nedaro. Man čia reikia praeiti. Galėtum? Ir. Tai drąsiau. Galėtum? Eik. Nelabai. Mėtą praryja. Jie miega atmerktom akim. Varveklynai. Kai raudan kepuraitė, baltam sniege. Dar ir čia visur. Čia žiūrėk kokios durys. Kokia karvytė spalva įdomi. Kaip australo aviganė. Nu bet kiek sninga. Nička nėra įėjimo į tą
Štai bijau, kad rytoj mes neišvažiuosim į šito kaimą. O tai bus linksma. Karuliai auskaruose žydė. Gražiai, gražiai. Kai tiek mažai žiemos buvo, dar reikia pasidžiaugti žiemą. Pusnis iki alkūnių. Kokie alkūniai šitai va. Čia beveik 2 metrai. Ištiesus ranką. Kūkštelis. Bet šiaip natūrtai tai va. Tai dar čia likę apie 60-70 cm. Mažiausiai. Kaip kur, kitur čia virš metro. Atrodo, kad mes vieni šitam kaimelį, kai visiškas nesezonas. Vasarą jaučiu Liepos, rugsėjo mėnesiais, tai čia vietos tikriausiai negausi. Viskas bus išbukinta. O dabar laisvai. O žiūrėk, kažkas būdeliai sėdi, kažką saugo. Žiūrėkit, galima nusipirkti vyfio. Truputėlį, jeigu trūksta. Tiek visokių atrakcijų siūlo, bet ne dabar. Tiek visokių ikonėlių turi. Čia o kaip padarytas išdrožtas iš medžio. Kaip eglutė padaryta. O tai va leidžiam laiką. Bandom nardus išmokti žaisti. O, man gerai 10. Tai yra 20 ėjimų turiu. Dešimts ir 10. Tiesiog. Trys. 1, 2, 3. Du, 4. Labas rytas, bičiuliai. 3 diena. Likom užgulį miestelį, tikėdamisi, kad nustos snigti ir galėsim šiandien ramiai pravažiuoti kalniukus. Bet pažiūrėkit, ką matom pro langą. Vis dar sninga. Kalnas gal ir geriau šiek tiek matosi. Kur tas juodis? Ai, va, juodis mūsų čia. Nu, bus įdomu, kaip mes su savo slikais iš čia išvažiuosim. Nu ir kaip vaizdelis lauke. Žiūrėjom, kiek sniego. Mūsų sidabrinis hinhalis apsnygęs irgi.
kodėl taip nekabino ten? Opa. Nu, va, užmūlis. 4 varomi vis tiek yra. Skirtums, ne? Didelis skirtums. Vait. O ten pradžio badžiai be? Su tokiais likais. Ne, iš karto aš įsijungiu. Be kodėl nekabino ten tiek, tam kieme? Aš jau galvojau, viskas sėdime čia amžiams. Nes lygio vietoj nekabino. Mes užvažiavom. Dabar liko grįžti atgal į Mestienę. Sakė, 5 metrai, kiek jis sakė? iki kitur, kur norėjom važiuoti. O kur mes norėjom važiuoti? Lenkėti, parašysiu Kur komentaruose. 70 Sakė, 5 metrai sniego ten. Sukėlė žmogui juoką šiaip. Nors ne, labai rimta, šiaip draugiški labai žmonės. Labai padėjo. Šitie labai draugiški buvo. Smagiai mes čia. Kaip matot, tu šiek tiek arčiau. Laukia. Rašo valandai važiuoti kiem 4 kilus, bet tokiu keliu. Aš manau, kad važiuosim 2 mažiausiai. Jei nedaugiau. Nes čia, žinai, leidžiantis nuo tokių suslikais. Nu? Stabdžianti blokavimams. Tai yra. Kas iš to, kai jau jeigu pradėsi slysti, jau viskas, nieks nebepadės. Pusnins nebent. Tai pusnins, tai jie, bet reiškia ir sėsi tu tenais. Jūs tik pažiūrėkit, kokiais keliais leidžiamės mes. Čia rodo... Aš greičiau nenoriu leisti. Ne, gali lėčiau. Eik, ten dar jau slysta. Gal sustok biškai, čia kažkur jeigu įmanoma sustoti aš. Ne, tai nieko. Aš nenusileidžiu nuo kalno. Ten 11 ar 12. Nenusileidžiu. Reikia grandinės dėti. Mes net nemokam neuždėti. 12%. Pirmą kartą dedam grandinės savo gyvenime. Mes turim tokią lygę karą. Reiškia, šiaip jaučiu reikia aukštinti. Ir į apačią 12% nuokalnį. Viens uždėts. Ar ant rato vienas dėlis? Žiūrėsim, kiek turim. O daugiau padėjo. Gal atdėsim, ne? Dėsim, nes mane užneš. Su tokiais galingais. Taip sakai? Sakau, išsimazosiu kaip už tėvynę. Antras jau greičiau. Kai taupai ant padangų. Bet šitie tai bent lengvai uždėt. Ne tie, kur patiest, kur. Tie patiesti ant jų reikia užvažiuoti kažkokiu būdu. Pakelt reikia. Bet ne visą yra, kaip pakelt. Pavyzdžiui, dabar čia pasikelt, ta mašina, tokia va, pasikelsi. Gryno ledėko. Čia matyt, kad, sakai, ekstremo būtų, ne? Ne, aš taip nesakiau. Aš taip tikrai, kad nesakiau. Aš tiesiog sakiau, ką mes galim pakeisti. Jau tiesiog atsidūrėm čia. Vakar galvojom, kad kaip tik pralauksim bus geriau, bet pasirodo nieko. Geriau, tik blogiau.
Užgulis. Užgulės sniego. Nu ką, persižegnojam kalnų dievams ir bandom leistis 12 procentų nuokalnį. Pasiruošim savo bolidą, nes, nu, savižudybė važiuoti be grandinių. Nes va, jau čia va, toj vietoje vos sustojom, nors riedėjom 5 km per valandą greičiu. Padangom prisivaluoja ir belekas. Grandinės vis tiek gerai. Be grandinių niekaip. Gerai, kad tu pas mane išmintingas žmogus ir nerizikuoji be reikalo. Čia būtumėm tai jau tam upalį. Arba čia kur nors tas sniegas. Nu gerai, čia jau viskas gerai. Nusileidom nuo 12 pirmo kalniuko. Užtrukom kokį pusvalandį. Mažiausiai su grandinių dėjimų. Nes nuo to, kaip tu išlipai, Dieve, kaip tu išlipai, buvo 40. Dabar 7 valandą. Nu kaip jums vaizdeliai tokie? Graži žiema. Nors ne žiemos važiavom pažiūrėti į Gruziją.